Ačiū gerbiamo posėdžio pirmininkė. Gerbiamas pranešėjau, įdėmiai klausydamas jūsų pristatymo, suprantu, kad šio projekto pagrindinis tikslas yra praminti visuomenėje kylančias baimės. Tas baimės, kurias iš dalies ir jūsų, kai kurie frakcijos kolegos, labai sėkmingai kurstė per pastaruosius mėnesius. Suprantu, kad tikslas galbūt ir geras, bet visiškai nepritariu pasirinktai formai, nes tai neturėtų būti daroma vaikų saugumo sąskaita. Iš tiesų, manau, visi čia esantys sutarėme, kad vaikų paėmimas iš šeimos yra absoliučiai kraštutinė priemonė. Taip pat sutarėme ir dėl to, kad vaiko teisų apsaugos pagrindų įstatymas įsigaliojęs Liepos 1 dieną turi spragų ir tas spragas socialinės apsaugos ir darbo ministerija ėmėsi taisyti. Taip suprantu, kad jūsų tikslas yra padaryti vieną įstatymo projektą iš tų dviejų. Tai galbūt galėtumėte konkrečiai atsakyti, ar jūs atsisakysite dviejų labai svarbių šiame jūsų projekte numatytų nuostatų. Pirma, atsisakymas pavojaus vaiko saugumui ir antra, išplėtimas psichologinio smurto išplėtimas, nes tai, kas parašyta Vaikas. Jūsų įstatymo projekte, gali tiesiog pabloginti situaciją, ryškiai pabloginti situaciją, lyginant su tuo, kaip yra dabar. Bandau įsivaizduoti situaciją, kad Seime pritarus Kukuraičio įstatymo projektui, tarkime, aš pateikčiau kitokią įstatymo redakciją, tai aišku, kad Seimo dauguma sakytų, prašom teikti savo pasiūlymus Kukuraičio įstatymo projektui. Kodėl jūs, kaip pseudopolitikas, cituojant jūs, naudojate savo išimtinę teisę ir vietoje to, kad kreiptumėtės ir siūlytumėt papildyti Kukuraičio projektą atitinkamomis jum tinkamomis nuostatomis, kurios gal ir visai neblogos, jūs teikite atskirą įstatymo projektą ir sakote, po to sujungsime. Kodėl mes turime tikėti, kad po to sujungsime, nes yra ir kita galimybė, eis į priekį jūsų projektas, o Kukuraičio projektas bus numarintas.